Logistikos įmonė Transporto Marisa tarptautinėje arenoje veikia jau daugiau kaip 20 metų, nuo 1992. Šiuo metu valdome per 30 transporto priemonių parką. Veikloje vadovaujamės aukštais standartais. Pagrindinės bendrovės veiklos kryptys – vakarų Europos šalys – Anglija, Italija, Vokietija. Nuo pat veiklos pradžios buvo ieškoma ne tik solidžių partnerių ir įmonės filosofiją atitinkančių krypčių, bet ir patikimų darbo įrankių. Tarptautinė transporto ir krovinių birža TC Truck & Cargo įmoniai per dešimtmetį tapo neatsiejamo darbo įrankiu. Šiandien įmonės darbuotojai pasitelkė šią elektroninę platformą, suorganizuoja darbą 31 įmonės vilkikui. Praleisdami internete trečdalį savo darbo dienos, jie randa reikalingų krovinių mūsų valdomoms transporto priemonėms. Pagrindiniai Timocom privalumai – vakarietiška kultūra ir aukšti patikimojo sistemos standartai. Neleidžiantys biržos dalyviams manipuliuoti, pradanginti krovinių ir prarasti pinigų. Preciziškai veikia ir skolų išieškojimo sistema. Vertiname Timocom pastangas atsiliepti į logistikos bendrovių poreikius globalioje rinkoje.